Tai laba diena visiems. Su pavydu žiūrėjau į kolegos pristatymą. Šiek tiek bijau, kad man tiek taip nepavyks prisistatyti. Mes labiau gamybininkai, mokam tvarkyti veiklą. Pristatymai ne mano duona, bet nežiūrint į viską, sutikau dalyvauti ir labai dėkingas, kad esu čia pakviestas. Tai šiek tiek trumpos informacijos apie bendrovę. Bendrovė įkurta 1967 metais. Nes prieš porą metų šventėm 45 metų jubiliejų, gyvuojam ir toliau. Vienas iš esminių įvykių bendrovės istorijoje tai buvo bendrovės privatizavimas, įvykęs 1993 metais. 1998 metais įstatinis kapitalas padidintas iki 19,8 milijono litų ir čia didelį vaidmenį suvaidino tas pats Europos rekonstrukcijos ir plėtros bankas per vietinį fondą. 1999 metais įmonės akcijos įtrauktos į oficialų į sąrašą ir Utenos trikotažas ir šiai dienai išlieka vienas didžiausių darbdavių Utenoje ir rytų Lietuvos regione. Šiom dienom mūsų bendrovėje yra apie 800 darbuotojų. Ir kuo mes, negaliu sakyti ar didžiuojamėms, bet visada pabrėžiam kalboje, kad per pernai metus, nežiūrint į mūsų nuostolius ir visą veiklą, sumokėjome 12 milijonų mokesčių. Ir taip pat labai didžiuojamėms, kad 90% produkcijos iki šiol yra eksportuojama į Europos Sąjungą ir vėliau paskirstama po įvairias pasaulio šalis. Bendrovė, sakykime, per savo istoriją turim daug pasiekimų ir 98 metais buvom sertifikuoti pagal tarptautinį eko sertifikatą. 99-ais gavome ISO 9000 kokybės vadybos sertifikatą, 2001 tęsėm sertifikavimą aplinkosaugos srityje ir buvom sėkmingai sertifikuoti. 2005 vieno kliento prašymu sertifikavomėms pagal Europos Sąjungos gėlelės, jų flauvą eko sertifikatą ir buvom Lietuvoje pirmoji įmonė ar ko gero vienintelė tekstiliai sertifikuota. Pagal tai 2006 metais sertifikavomėms pagal socialinės atskaitomybės 8000 reikalavimus ir taip pat buvome pirmieji Lietuvoje ir tai irgi buvo susijęs, būtina sąlyga buvo teisint ekologinės produkcijos gamybą. Ir šiais metais irgi tikėdamėsi dar išplėst rinkas parduodant ekologišką produkciją sertifikavomėms pagal Organic Exchange eko sertifikato reikalavimus ir taip pat GOTS sertifikatą, tai yra jau tarptautinį Global Organic Textile sertifikatas. Šiek tiek apie mūsų grupę ir akcininkus, tai Utenos trikotažą sudaro trys, sakykime, įmonės, tai Utenos trikotažas, kuri vykdo trikotažo gaminių gamybą ir prekybą. Taip pat mums priklauso dukterinė įmonė Ukrainoje, kuri gamina mūsų užsakymus. Akcinė bendrovė Šatrija gamina darbo drabužius kitą, sakykime, jau tokia kito tipo produkcija, jinai veikia savarankiškai, mes esam vienas iš didžiausias jų akcininkas ir taip pat turim dar vieną uždarą akcinę bendrovę Gotiją, kuri vykdo mažmeninę prekybą mūsų gaminiais. Ir jau ilgą laiką nusistovėjus yra akcininkų struktūra, tai uždarą akcinę bendrovę koncernas SBA valdo 51% akcijų ir yra didžiausias bendrovės akcininkas, taip pat yra keletą investicinių fondų, tarp jų Amber Trust, kuris valdo 13,6% akcijų, East Capital Asset Management
11% akcijų ir kiti įvairūs akcininkai sudaro 25%. Šiek tiek pernai metais bendrovėje buvo daroma daug pakeitimų, tai tarsi ir norėčiau pristatyti, lyg ir dalyvauju vienas aš, bet esam mažiau vadovų, bet manom, kad turim patyrusių vadovų komandą, tai aš, Nerijus Ilūnas, esu jau 15 metų įmonėje. Prekybos ir rinkodaros direktorius Saulius Rubenas dirba 4 metai įmonė, vienas iš naujesnių vadovų. Rita Dačinskienė jau dirba 11 metų bendrovėje ir yra gamybos direktorė. Reda Kučinskienė yra vyr buhalterė ir jau dirba 21 metus įmonėje. Taip pat Ukrainoje dirba mūsų buvusi kolegė Roma Kupinenė, kuri išvažiavo ir sėkmingai tvarkosi toj įmonėj. Ir skaičiuojant jos darbą tiek Utenos trikotaže, tiek Ukrainos bendrovėje, jau ji dirba 25 metus. Ir AB Šatrijoj yra naujai paskirtas direktorius Giedrius Gronskis, kuris dirba 2 metus. Tai sakytumėm labai brandi ir šiek tiek dalinai nauja komanda. Per paskutinius, sakykime, 5 metus nusistovėjo tokie mūsų privalumai ir jie leidžia mums toliau gyvuoti ir tikėtis sėkmingo darbo ateityje, ir tie privalumai yra kokybė, greitis, lankstumas. Tai didelę svarbą bendrovėj vaidina tai, kad mes laikomėms socialinės atsakomybės principų, esame sertifikuoti pagal tarptautinius standartus, taip pat didelę dalį vaidina ekologijos ir kokybės vadybos standartai ir tie sertifikatai rodantys, kad tikrai mes to laikomėms. Ir paskutinius 4-5 metus mes stipriai dirbame, kad didinti ekologinės produkcijos segmentą ir didinti pardavimus tame segmente. Taip pat, sakykime, didelė sėkmė, ypatingai paskutiniais metais, tai išaugęs gamybos lankstumas ir mūsų greitis. Tai, sakykime, Lietuva yra Europos Sąjungos narė, visi logistikos kaštai bei tempai tenkina didelę dalį klientų ir mes tikrai sėkmingai ir greitai galim prisitaikyti prie jų kintančių poreikių. Taip pat didelė sėkmė yra ta, kad išlaikėme didelę dalį klientų ir su jais dirbam tikrai gal daugiau nei 10 metų. Tai manyčiau didelė sėkmė. Naujų klientų dalis irgi yra, nėra tokia didelė pardavimuose, skaičiumi yra daugiau, tai smulkesni, bet darbas su senais klientais tai irgi didelė sėkmė. Ir taip pat didžiuojamėm savo darbuotojais, tai tikrai geri specialistai, turintys nemažą patirtį, kompetenciją ir tikrai labai lojalūs įmoniai. Ir į bendrovę buvo tikrai nemažai investuota per paskutinius metus, tai šiai dienai turim pakankamai modernę gamybinę bazę. Ir jeigu kas stebi mūsų rezultatus, tai be didelių investicijų šiais metais mes pakankamai sėkmingai galime dirbti. Bendrovės veiklos rezultato apžvalga. Tai dėl mažėjančių pardavimų buvo labai didelis kritimas praėjusių metų antrą ketvirtį ir gavosi taip, kad buvo juntamas labai didelis sezoniškumas ir šiek tiek desperacijos gal mūsų veikloje, kad stengiamasi išlaikyti pardavimus, imti įvairius užsakymus, kad tik tai vykdyti gamybą. Tai dėl to buvo labai neigiamas rezultatas. Tačiau, jeigu pasižiūrėti praėjusius metus ir šiuos metus, tai tikrai nuo praėjusių metų paskutinio ketvirčio labai sėkmingai įgyvendinom įvairius veiksmus,